sokakai apie neurotaikos sutarties pasirašymą tą dažną. Ir jos yra tą mūsų prašymą. Bet būtent šiandien yra tikroji 600 metų sutarties data. Aš ten truputėlį lėčiau kalbu, nes yra mūsų svečiai iš Lenkijos, kurie man reikia susitikti ir išversti. Iš tikrųjų, plačiokai neurotaikos konferencija apie neurotaikos sutarties pasirašymą kalbės mūsų istorikas ir pagrindinis pranešėjas Tomas Baranauskas. Tačiau aš tiktai tokią lengvą įžangą pasakysiu, kad visiems žinoma Žalgirio mūšio data 1920 metai Liepos 15 diena jau atrodo atsikratėme kryžiuočių ordino. Bet pasirodo, kad ne, reikia toliau kovoti ir tada, sakysim, paskutinėm privalomą pradėjo pasiekti tą sutartį ir ilgai ilgą laiką gyventi dėl ten mūsų žydžių vardinių. Kaip ir minėjau, šiandien turime svečius iš ne bet kur, o iš tos Lietuvos, kur neurotaikos sutartis buvo. Tai Rūtos Valsčius ir joje esantis Melnulės dienas. Įvairiai kalbama, ar sutartis buvo pasirašyta ant Melnulės ežero, ar pasirašyta mūsų sutartis. Ar tai nauja? Šitą situaciją. Tačiau bet kokiu atveju aš kviečiu Rūtos Valsčių pasirašyti vadovarą Rūtovskį kartu ir pat gerą sveikimo žodžių. Mums labai malonu, kad mes gavome kvietimą sudalyvauti šiame renginyje. Jak wspomniałam, teraz jestem wójtem gminy, w której leży miejscowość, gdzie został podpisany traktat pokojowy, traktat małeński. Kaip gerbiamas Gintaras paminėjo, aš gyvenu, reiškia, vadovauju Rūtos valsčiui, kuriame Melno vietovė yra, kur ta Melno taikos sutartis buvo pasirašyta. Traktat małeński został podpisany u nas, ale wiemy, że większe skutki terytorialne i to, co zmieniło się w naszych granicach, bardziej dotyczyło Wielkiego Księstwa Litewskiego i to tak naprawdę Litwa miała więcej korzyści. Niemniej jednak my również bardzo cieszymy się, że te wieloletnie walki z Zakonem Krzyżackim zostały poniekąd zwieńczone podpisaniem tego traktatu. Nie państwo to, że Melno Wielkiego Sutartis było pasyrażita tolimno Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir ta prasme gal didesnė įtaka šis sutartis turėjo Lietuvos didžiai kunigaikštystėj, tačiau mums taip pat ši taikos sutartis buvo reikšminga. Myślę, že takie wydarzenia, upamiętnianie tych ważnych wydarzeń w naszej wspólnej historii będzie również w przyszłości rzutowało na coraz lepsze relacje, mimo że te relacje tak są bardzo dobre. Jesteśmy członkami NATO, wspólnie Polska, Litwa, członkami Unii Europejskiej, ale te wydarzenia myślę, że będą miały ogromny wpływ. Ja na to liczę i tutaj bardzo dziękuję jeszcze panu Interesowi za tą wspólną inicjatywę. Myślę, że to również będzie nasze kraje do siebie zbliżało. Ir nepaisant to, kad jau visą eilę metų, 20-30 metų, santykiai tarp Lietuvos ir Lenkijos vis gerėja, bendradarbiavimas vyksta labai plačiai, bet tokios metinės iš tikrųjų gali tik dar labiau mus suvienyti ir aš dar kartą norėčiau padėkoti gerbiamam Gintarui už pakvietimą. Ir myślę, že v dobie tego konfliktu, jaki mamy za naszymi granicami, mówię tu o konflikcie na Ukrainie, powinniśmy jeszcze bardziej przewartościować wspólną międzynarodową politykę w imię zasady zgoda, buduje, nie zgoda, ruinuje. I jeżeli będziemy współpracować, to na pewno nasi odwieczni wrogowie będą czuli większy respekt, a być może odstąpią od swoich imperialnych zakusów. Dar ką noriu pabrėžti, karo Ukrainoje kontekste mūsų bendradarbiavimo stiprinimas yra dar
svarbesnis. Mes bendradarbiavimu turim parodyti, kad esame vieningi, kad mūsų tikslai yra bendri. Myślę ponadto, że ta uroczystość to również może być nawiązanie ściślejszej współpracy nie tylko międzynarodowej, ale między samorządowej, między gminą Gruta czy naszymi powiatami, powiatem grudziąckim, w którym leży gmina Gruta, a waszą miejscowością, miejscowościami tutaj przynależącymi do tego, do tej jednostki samorządu terytorialnego, w której się znajdujemy. I nie ukrywam, że jesteśmy bardzo otwarci na propozycje, na was, na wasz przyjazd, żeby wam pokazać okolice, ale myślę, że taka być może, nie wiem, czy ja sobie tego nie mówię, ale być może uda się nawiązać taką współpracę, jaką no, od kilku miesięcy, może troszeczkę więcej, 12 miesięcy staramy się. Szukamy po prostu gmin, samorządów partnerskich, gdzie moglibyśmy współpracować, zaprosić waszą młodzież, przywieźć tutaj naszą młodzież, żeby po prostu te młode pokolenia również oswajać z tą naszą wspólną historią. Turime viltį iš tikrųjų, kad tas užsimezgęs bendradarbiavimas įgys pagreitį. Aš turiu viltį, kad bus užmegztas bendradarbiavimas su Marijampole ar su gretimai esančiomis savivaldybėmis, kad ateityje vyks mainai, sakykime, jaunimo mainai, kurių metu galėtum parodyti vieni kitiems savo kraštą. Dlatego, nie wiem, czasu jeszcze przedłużamy tym tłumaczeniem. Szanowni Państwo, dlatego też bardzo się cieszę i dziękuję raz jeszcze, ale spotkaliśmy się, żeby tutaj nie mówić tylko i wyłącznie o tym wymiarze historycznym, bo bardzo ważna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to jest fakt, że udało nam się tutaj dzięki naszemu historykowi, panu Tomaszowi Kowalskiemu, dotrzeć do kopii oryginału traktatu, który został w 1422 roku, dokładnie dziś mija ta rocznica podpisany. Kaip puikiai žinome, šiandien švenčiame 600-asias Melno taikos sutarties pasirašymo metines. Mūsų istorikas Tomaš Pivovarski pasiekė netgi surado originalo kopiją. Oryginał traktatu został zrabowany z archiwum akt dawnych z Warszawy podczas działań prowadzonych w okresie II wojny światowej. Po tarpu Melno taikos sutarties originalas buvo užgrobtas antrojo pasaulinio karo metais. Na szczęście nie został zniszczony. Gerai, kad jis nie buvo sunaikintas. Znajduje się obecnie w archiwach berlińskich, do których Niemcy nie chcą nas dopuścić. Jest utrudniony dostęp, aby dotrzeć do tego źródła historycznego. Bo tiesiog nie leidžia mums pasinaudoti šiuo istorijos šaltiniu. Natomiast potomek jednego z notariuszy podpisania tego traktatu, mieszkający obecnie w Nowym Jorku. Tačiau vienas iš šios taikos palikuonių gyvenantis New York'e przy pomocy administracji Stanów Zjednoczonych w 2000 roku miał możliwość dotarcia do tego dokumentu i skopiowania go. Jak administracja z dekady 2000 lat z Galerią, której oto te Galerinka, to jest o kopiowanie ci oryginalne. Tak, jedyna kopia, o której wiemy, oryginalna kopia potwierdzona, znajduje się właśnie w Nowym Jorku. My jesteśmy, dzięki uprzejmości pana, bo właściciel nazywa się Przemysław Bloch, to jest pan adwokat, mecenas z Nowego Jorku, a dzięki jego uprzejmości mamy u nas mailowo zeskanowane, tą jego kopię mailowo zeskanowaną. Prosiliśmy też, aby wysłał nam nie zdjęcie, tylko taki skan dokładny. Nie wiem, czy się uda, jeżeli by się udało, no to byśmy dysponowali takim dokumentem no, prawie oryginalnym, tak? Tej szumetuna, z którym popierinia kopia to dokumentu, pawiko tej radygałki, już Przemysław Bloch. Iš jav. Dar tikimės tiesiog gauti nuskenuotą variantą, kas būtų irgi neblogas variantas. Myślę, že bardzo ważne jest, żeby
to, co zostało zrabowane, wróciło do nas i też z tego względu spotkałem się w Warszawie z panem Arkadiuszem Mularczykiem, osobą, która teraz tak bardzo głośno u nas w kraju są te repatriacje, ale osoba, która stara się o zwrot zrabowanych dóbr kultury. Dar vienas akcentas, turėjau progą susitikti su ponu Mularčiu Varšuvoje, kuris siekia, kad užgrobti tiesiog ar istorijos šaltiniai, ar, ar kiti vertingi daiktai būtų grąžinti. Niestety, utrudnieniem jest bardzo duże to, że Niemcy podczas rabowania muzeów no, w całej Europie, a nasze tereny, Litwa, Polska pewnie w szczególności, niszczyli wszystkie źródła, czyli niszczyli spisy, inwentarze, które by dziś pomogły nam udowodnić, że to było naszą własnością. I dar vienas momentas yra tas, kad vokiečiai grobdami muziejų archyvos eksponatus tiesiog naikino inventorinės knygas. Ir dabar tiesiog sunku atsekti ar įrodyti tiesiog nuosavybę. Na szczęście właśnie też przy współpracy naszych historyków, tutaj między innymi pana Tomasza, trafiliśmy na kilka zapisków dotyczących tych inwentarzy i ta procedura została rozpoczęta. Miejmy nadzieję, że uda się ją zwieńczyć sukcesem, czyli odzyskaniem tak ważnego tutaj dla naszej wspólnej historii traktatu. Ir mūsų istorikų, tarp kitko pono Tomaš Pivovarskį dėka, tiesiog mes pradėjome tą procesą, turime vilti, kad veiksmingai veiksime ir lydės mūsų sėkmė šiame dalyje. Tak, že nedaugo będziemy mogli cieszyć się originalem zwróconym nam przez Niemców. Ponadto było zrabowane w tym okresie, nie wiem, czy też dotyczących traktatu, bo jest tylko informacja, że 74 inne dokumenty. Turime vilti iš tikrųjų, kad šis originalas bus mums grąžintas ir kiti dokumentai, kurių priskaičiuojama virš 70. Także myślę, że to jest bardzo optymistycznie. Też nie chciałbym przedłużać, bo wiem, że agenda jest na pewno bardzo napięta. Także podsumowując, bardzo się cieszę i raz jeszcze dziękuję za zaproszenie. Jest nam niezmiernie miło. Jestem wyrazicielem tutaj woli pewnie naszych moich kolegów, którzy przyjechali, zastępcy naszego czcigodnego kapłana księdza Kamila i pana Tomasza Pivovarskiego. Także bardzo się cieszymy, że tutaj możemy u państwa gościć. Taigi dar kartą širdingai dziękuję už pakvietimą, tiesiog visos mūsų delegacijos vardu. Tai yra mano pavaduotojo Tomaš, pono pasininkijos atstovo, tai yra Kamil ir minėto istoriko pono Tomaš vardu. Jeszcze jedno zdanie. Jeszcze jedno zdanie. Bardzo serdecznie zapraszamy Was również w nasze strony. Żebyście się na tej patatwinki i mózgu kraszta. Czy turystycznie, czy jeżeli Państwo będziecie chcieli się umówić tutaj, pan Wiktor, zupełnie przypadkiem, może będzie chwilę potem okazji, jak my się poznaliśmy, to Wam powie. Taip, ir širdingai kviečiu būtent lankyti mūsų kraštą, tiesiog jis yra labai įdomus, kai bus truputį laisvo laiko, tai aš galiu papasakoti, kaip čia užsimezgė mūsų bendradarbiavimas ir Ale bardzo się cieszę, że mogę tutaj być i że możemy zacieśniać nasze relacje i współpracę, ponieważ rejon, z którego przyjechaliśmy, jest bardzo otwarty, przyjaźnie nastawiony. Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj reprezentować naszą gminę bardzo otwartą i życzliwą i liczącą pewnie na Wasz przyjazd. Zresztą tutaj drzwi zawsze, ja już mówiłem, do Witka, do pana Gintarasa o tym, że macie drzwi u nas zawsze otwarte i będzie nam bardzo miło Was gościć, ponieważ 27 jest uroczystość tego traktatu tutaj, a 1 października my robimy również u nas podobną uroczystość. Taigi, dar kartą širdingai dziękuję iš tikrųjų už pakvietimą ir manau, kad tas mūsų bendradarbiavimas plėsis. Dar kartą kviečiu atvykti pas mus. Čia šiandien švenčiam konkrečiai 600 metų Melno taikos pasirašymo jubiliejų, tačiau spalio 1 pas mus taip pat vyks renginys, į kurį kviečiu. I na koniec takim zwieńczeniem dzisiejszej uroczystości i naszej sobotniej
uroczystości, myślę, że będzie poświęcenie kamienia węgielnego pod budowę wspólnego pomnika, który chcemy odsłonić w przyszłym roku. Wspólny pomnik. Czyli tutaj myślę, że starania strony litewskiej, tutaj jest, mamy zapowiedzi wójta gminy Puńsk i gminy Gruta, będziemy chcieli zbierać środki na upamiętnienie tego i w miejscu, w którym prawdopodobnie został podpisany ten traktat pokojowy, chcemy postawić przepiękny pomnik, który by również symbolizował to. Dzisiaj się spotkaliśmy, za miesiąc, za pół roku pewnie o tym wszyscy zapomną, a ten pomnik będzie trwał z pamiątką tego ważnego wydarzenia. Vienas iš svarbesnių momentų iš tikrųjų mūsų bendradarbiavimo, užsimezgusio bendradarbiavimo tikslas pastatyti, atnaujinti, pastatyti naujoje vietoje, galimai Melno taikos sutarties pasirašymo vietoje, paminklą bendromis jėgomis, ta prasme, Lietuvos ir Lenkijos visuomenės jėga, pastatyti tokį paminklą kitais metais. Myślę, że tutaj wszystko, co chciałem powiedzieć, także dziękuję Państwu raz jeszcze. Bardzo też się dziękuję wszystkim z niepokoju. Dziękuję. Ispaniškas eremadas. Ispaniškas eremadas.
dviejami, šio jie tapybė, jų pamastymų, kas tai yra, yra žmogybė, kas tai tarp kartu, su kuo jinai siesi. Tai aš tikiuosi, kad Tomas, kai daugumą mūsų klausimų atsakysiu, galbūt kažkas norės papildyti, papildomai paklausti. Kaip žinome, švenčiant Melno atveitę, mano rankose yra tos naujausios publikacijos, šiandien programą rastu jos autorė, žinojau, jums dėja nebus, tai tiesiog galima pagerbti jos parodant tą publikaciją, kur čia daug panspaudų, ten iš eksponuotų ir panašiai. O mano pranešimas iš tikrųjų yra šiek tiek platesnė, norint suprasti, ką reiškia Melno taikos sutartis, reikia žinoti ir kas buvo prieš tai, ką reiškia sutartis, koks Sūduvos likimas galėjo būti be jos, pagal ankstesnę, Stalino sutartį. Taip, net ir apskritai kokios aplinkybės, Melno taika. Tai Lietuvai be abejo tuo metu buvo svarbiausia kovoti dėl Žemaitijos, Melno taika nėra vien tik apie Sūduvą, tai yra apie Sūduvą ir Žemaitiją, kaip ir pasakyta, šios konferencijos pavadinimai, nors mums šiuo atveju labiausiai rūpi Lietuva, kad turime suprasti, kad yra dvi teritorijos ir iš tikrųjų Žemaitija šiuo atveju buvo svarbesnė, kadangi tai buvo tankiai gyventi teritorija, pasipriešinti teritorija, teikinti nemažai karinių pajėgų Lietuvai ir panašiai. Na, diskutuoti, tada galima sakyti, tai buvo nuo 13 amžiaus pabaigos ištuštėjęs kraštas. Galbūt kažkur tai buvo šių gyventojų, čia yra istoriografija tam tikras ginčo objektas, ar išliko ten truputis gyventojų, bet jeigu išliko, tai nedaug. Na, vienas iš tokių epizodų, kurio pasidėjo šitas Kęstučio ir Jogailos konfliktas, ir Jogailos sudaro 1320 metais, numas Dovidiškio taiką, tos Dovidiškės, jos tarsi panašus labai Lietuvos minimas kryžiuočių kelių aprašymuose, kur Sūduva, tai iš tikrųjų mažai gyvenimo vietų pavadinimo. Ir šitas jis maždaug pagal visą geografinę seką tų atpažįstamo dar toponimo. Turėtų būti Vilkaviškio rajone maždaug tie šiaudiniškiai. Tai vadinasi, čia vienas iš požymų, kad kažkokie tai atsparos taškai, vis dėlto iš Sūduvos dykroje buvo. Ir be abejo, ta dykra turėjo taip pat reikšmę ir gynybai, ir medžioklei, jis buvo didelės girios, kaip pačio 16 amžiaus. Dėl Žemaitijos jau buvo pradėta derybos su Vokiečių ordinu, kadangi Vokiečių ordinas pasitaudė, o Lietuvoje prasidėjo vidaus karas. Be kita ko, ir dėl Dovidiškio sutarties, kuri vykdė Kęstutį, ten tarsi tokie separatinės paliaubos Jogailai su Vokiečių ordinu, išimant iš to Kęstučio valdas. Tai 1382 metais to karo įvykių Jogailai sudarinėti taiką su sąjunga, netgi su Vokiečių ordinu. Atiduodai Žemaitijai iki Dubysos, Vytautas bėgėdamas iš Beskaičiuočius, jau iki nevėžia. Ir štai 1390 metais sudaro rimtesnė sutartis, tai yra Salino sutartis, tai iš kitais etapais, iš pradžių galim nepreliminarus sutartis, paskui Salinė jau baigiamasis. Spalio 2 dieną, šiandien metą Saldynę, tai ten iš esmės jau buvo ratifikuota ta Gardino sutartis. Čia jau reikėtų vadinti, kad tai tiksliai apie Gardino sutartis, kaip jau panašiai. Ir štai patvirtina Saldynę tą taiką, paskui Vytautas bando organizuoti žemelį sukėlimą, bet nesėkmingai vėl tenka patvirtinti tom pačiom sąlygom taiką. 1400 metais
Pracionžė ir šitą padėtis, kur žemėdėjai nevėžė ir perdato vokiečių ordiną, išlieka iki 1429 metų, kai visi žodžiai žemaičių sukilimas ir prasideda jau rimtas karas su vokiečių ordinu, pasibaigęs, jo kulminacija buvo Žalgirio mūšis. Taigi, o jeigu viso to nebūtų, ką mes turėtume? Tai, pažiūrėkime, yra Sabinas kažkur tai sala nemune, maždaug jis nevežė, galbūt būtų įvartus, nuo jo, šiandien jau mums sunku jau pasakyti, kai sala ten nemune vartų keičiasi, salos taip pat tai neišnyko. Ir nuo tos vietos, 1398 metų sutarties, yra aprašinėjamos vietos, pradžių į šiaurę, Livonijos, o paskui į pietus, pasakytume, su tarstuduvių žemės. Siena susidaro štai tokia, kaip matote žemėlapyje, mums aišku būtų apatinė dalis, kur tuo Sabino salos, jie vedama iki Šeršutas, na čia matome pamėlėjimą tą vingį, ir Marijampolė turėtų būti ypač svarbu, kad šitą sieną, jeigu jį būtų tokia išdžiūrusi, jį ir dalintų dabar Marijampolės miestą į dvidalės. Tai kitoj pusė, na, pafantazuoti, būtų galbūt Kaliningrado sritis, kadangi jeigu visą kitą istoriją būtų vykę taip pat kaip iki šiol. O reikėtų mums čia gal vizų ir dar kažkokių leidimų ir dabar iš viso priešti šitą teritoriją, tai kad persikėtų prie tą upę. Štai, net keli miestai, Kėdainiai ir Kaunas ir Marijampolė būtų padalinta tos sienos. Net pirmai, ten jau nebe nevėžus ir nežinčiau, bet viskai. Per juos jie. Taip, na, čia atskirai iš pavizdavau sūduvą. Taip, o čia nieko suprazovavimą šito. Čia miestų kalbos metai, tai tenka nemažai susidurti su tą temą. Aš tai iš vienos konferencijos, šiandien pavyzdžių, kurioje negimė, o kas tas mano žemėlapiukas, kur aš pabandžiau pavaizduoti, kaip sriūtų vienam žmogodės. Kaip matom, didžioji dalis Sūduvos visgi atitenka Lenkijai šiuo metu. Ir tik tai, istoriškai pavyzdžiui, vietovardžiai tai yra tik tai šiuo metu Lazdijų rajone. Dabar bus Sūduvos regionas, skirstymai šitas regionas, iš įskiriamas Dainą, bet istoriškai Dainava ir Sūduvai yra tas pats. Tai yra asmeninė. Net ir 30 amžiaus istorijos šaltiniuose, tai yra asmeniniai patriotiniai rajonų regionas pats. Taigi, mes turim čia paliudytų vietovardžių tik tai čia, Veisiejai, Kresnava, tai yra turbūt apie Rudaminos piliakalnį. O čia labai skurdus, negausios archeologijos paminklai, galbūt dar kažkokie tai lingvistiniai duomenys, leidžia labiau šiaurė patęsi šią teritoriją, bet šakiu rajonus jau net kaip įveikti, nors pamatysim paskui dar vieną išlygą su ta Melno taikos sutartimi. Taigi, kaip matom, štai tokia man išėjo 12 amžiaus Sūduva, o siena nustatyta Salyno sutartimi, kol kas eina geriai sėkėsi per jos vidurės. Ir dalinai dvi dalys. Jis apasakys Melno taikos sutartis irgi nepalieka visos Sūduvos Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pusėje. Tai tiesiog jo maždaug taip, kaip praėjo, kad gabalą dar palieka pusėje. Bet Melno taika ta situacija pagerino Lietuvos pusėje. Tolinė situacija. Taip. Na, kągi ta Melno taika dar nustatė? Aišku, ne vien sutartis dėl sienos. Tai yra kompleksinė sutartis, kurioje nusatyti įvairūs taikos gyvenimo aspektai.
vėlgi prieš kalbant apie konkrečius punktus, reikėtų pasakyti, kad visgi po Žalgirio mūšio 1419 metais buvo sudaryta Torunės taikos sutartis, pagal kurią Žemaitija tiesa atiteko Vytautui, bet tik reikėjo gyvos galvos, aišku, Vytautas negalvojo, kad jis kada nors kas nors gražins, bet vokiečių ordinai buvo lengviau susitaikyti su pralaimėjimu, vylintis, kad Žemaitija dar bus gražinta, tas pats kviečia Sūduvą. Bet ir Sūduvos čia nebuvo, nes sutartį kažkokių ypatingų išlygų, matyt, būtų galiojusi apie Savino sutarties juos ir panašiai. Tai šita Torunės taika jau 1415 metais buvo Lietuvos ir Lenkijos pažeista, nutraukta, taip sakant, ir pradėtas karas, naujas karas, naujas žygis, vykintis dar vieno generalinio mūšio panašių į Žalgirio, sutriuškinti vokiečių ordiną ir pataisyti tos tai, ko nepavyko pirmą kartą. Tačiau nepavyko pasiekti mūšę, kariuomenė tiesiog perėjo per visą Prūsiją, nuniokojo, tačiau vokiečių ordinas vengė mūšę ir nebuvo sutriuškintas. Paskui buvo laikotarpis 14 metais, bandyta ieškoti kažkokios taikaus sprendimą Konstancijos bažnytiniame susirinkime. Ir po to, 1419-1922 metais, mes turim vėl bus didelių žygių su Prūsija bendromis Lenkijos ir Lietuvos pajėgomis. Tai yra Vytautas ir Jogaila dar kartą surengė žygius į Prūsiją. Ten vėl lemiamas žygis buvo 1422 metais, kurio dėka ir turim šitą sutartį. Iš tikrųjų, Lietuvos Lenkijos kariuomenė įsiveržė, sustojo netoli Žalgirio mūšio, tas Melnas yra Žalgirio mūšio vietos ir nesitraukė iš Prūsijos, kuo vokiečių ordinas nesutiko visgi taikiai spręsti problemas ir sudaryti taiką panašiai tokiomis sąlygomis, kuriomis prašė Vytautas ir Jogaila. Tiesa, Vytauto maksimalus reikalavimai buvo dar laiką pradėti grąžinti, kad šitas atsisakė. Kompromiso vokiečių ordinas savo ruožtu reikalavo, kad Vytautas grąžintų Veliuoną. Vėlgi vokiečių ordinas atsisakė, kad net pradžios buvo tokia, kad vokiečių ordinas realiai įvairė laiką, Lietuvoje realiai įvairė Veliuoną. Visi sutiko su tuo, kad kas ką realiai valdo, tas kitas ir lieka. Bet Sūduvoje, apskritai Žemaitijos strypos buvo nusakytos platesnės negu įsivaizdavo vokiečių ordinas. Sūduvoje riba taip pat buvo pakoreguota Lietuvos naudai, kaip iš rodžio žemėlapyje, ypač toje šiaurinėje dalyje, kurią mes dabar turim ir Lietuvos Respublikoje, ji buvo gerokai pakoreguota. Štai šitoje sutartyje iš tikrųjų ta riba yra aprašyta dalyka buvo. Paskui vėl grįšim prie jos, o dabar kasgi dar nustatyti, tai dar Lenkijos Lietuvos iš vienos pusės ir vokiečių ordino Prūsijos, Livonijos, Vokietijos iš kitos turi būti užmiršti visi nesutarimai ir nuostoliai, nes sako, pretenzija. Toliau, turi būti išsaugota visa Lenkijos vyskupysčių nuslavybė ordino žemės. Turėkime galvoje, tai ne vien Lietuvos sutartis, tai yra Lenkijos sutartis. Tuo atspaudų Lenkijos čia netgi daugiau bendruomenės yra, tai sprendžiamos ir Lenkijos ir tam tikros problemos. Lenkija taip pat atgavo nešavo žemę prie Torunės, o ordinas įsipareigojo nusigriauti savo nešavos skydį, tačiau pasiėmė ir išsivežti medžiagas. Toliau, Jogaila ir magistras Paulius Uzdorfas turi paskirti galiojimus sienų tarp Lenkijos ir Romos valdų delimitavimą. Tai yra tai, kas čia aprašytoje sutartyje, kai kuriais atvejais yra aprašyta labai netiksliai. Ten jeigu upė, viskas aišku, bet jeigu ne upė, tai tas žengia dar vietoje delimituoti, iš tikrųjų tas užsitėsi ilgai, 16 metų dar vyko pasienė Mirčia.
ypač Klaipėdos, pavyzdžiui, dabar pagal šitą sutartį, tai grubiai vartojant, turėjo būti didesnis Klaipėdos kraštas. O iš tikrųjų, Lietuva iki 16 amžiaus truputį pastūminėjo, siaurina Klaipėdos kraštą, o jo to priklausom. Ten nebuvo aiškių gamtinių ribų, jokių aiškių upių. Taigi, Mazovijos kunigaikščiai bus ordinas statomas pagal senas sutartis, o taip pat turi būti paskirti galiotiniai sėdiniai delimitavimai. Ten yra šeštas punktas labai svarbus mūsų temai, tai yra, pacituosiu tiksliai, taip pat žemaičių sudūrių ir žemės, tai yra senamitaro atsidoro, du sūnų gal, taigi turėsiu paskui. Vardant taikos turi minėtiems karaliai ir kunigaikščiai ir Lenkijos karalystė ir Lietuvos kunigaikštystė su žemiau prašytomis ribomis pasilikti. Taigi, šitai vietoje mes galime į vieną žemėlapį, nes tai Žemaitija pavaizduota tamsiau vandens spalva. Yra tai, kas galbūt galima numatyti pagal Torunės taikos sutartį, žinotis metas laikinai, iki Vytauto gyvos galvos, atiteko Lietuvai. Na, vokiečių ordinas įsivaizdavo, kad regioną dar turi priklausyti jam, kuriai pateisė. Vytautas jie iš karto tiesiog užėmė, bet iš karto susidūrė su griežtais vokiečių ordino protestais. O štai čia mes pavaizduota tam šviesinė spalva, iš esmės melno taikos sutartimi. Lietuva dar gavo papildomą. Tai aišku, ribas yra įtikslės, įvairiais atvejais. Bet galime įsivaizduoti, kad kiek ta melno taikos sutartis yra naudingesnė Lietuvai ir konkrečiai, kadangi čia parodo dabartinės Lietuvos žemėlapį, kokia dabartinės Lietuvos dalis ir dabartinės Sūduvos dalis, faktiškai didžioji. Dar išimsim, pagal etnografų paprašęs daugėje iš viso to. Tai didžioji dalis buvo įgyta būtent melno taikos sutartimi. Susigražinti, kad turbūt neatsitiktinai šito Sūduvos metai paskirti būtent šiandien, minint 60-asis melno taikos metinis. Tai yra lemiama tokia žymi data Sūduvos istorija, kuri leidžia apie lietuviškai Sūduvą. Štai visa šita zona. Tai, na, kokie yra vietovardžiai paminėti. Prasideda šita siena nuo Elko upės Graivų, neįtum per Raigos gražą. Privystė vietovės, iš tikrųjų tam žinoma, privyščia minima ir Haličio valinės metas vietovė, tai vyko kovos. Tai Nerūniškiai, iš Nyčio ežeros, jis pravadintas Kristė, štai yra iš pradžių turėjo raidę Z priekį, kažkaip tai laikui bėgant buvo numesta. Tai matyti ne nuo vystų, ne nuo iščiukų. O kažkokį kitokį galbūt terminologiją, na, čia kalbininkams padėjo. Taip, dabar Japono supė, Šervinta supė, Šešukas supė ir Nemanas. Štai tokios tik tai tiek vietovardžių. Ten, kur sako, yra upė, tai viskas aišku. Galima tiksliai pasakyti, kur sieną. O kur ne upė, kur kažkokius tarpas ar būtų per laukus, tai čia dar buvo ginčios 16 amžių. Kokią kaimą turi ką priklausyti, kai jau atsirado, kad yra kaimas, skirtai nes čia buvo Vykros. Taigi, patirti tą kolonizaciją, tarp kaip Vykroto, miškų, Sūduvos, gyrių, kolonizacija kartu buvo ir varžybos, kas čia užims daugiau, nes ta siena nebuvo labai griežtai atsipręsta. Kita vertus, na, tai žiūrėsim jūs geresnį, bet detalį tą sieną, tai vyko, kaip nusistatė tuo metu, vis iki šiol, kokį šiol ir gyvoja. Tai yra vienas seniausias, stabiliausias sienas Europoje. Nors tai yra savotiškas paradoksas, sunku net patikėti, šitą sieną galėjo tapti vienas stabiliausias sienų Europoje, kai
iki tol dėl šių teritorijų, kad jas įrėjo kariuomenės, buvo nuotinės kovos ir jį ten buvo nestabiliausi. Nors tai buvo Melno taika, visgi ilgam nubrėžė tą datą. Bet jis sakant, juk ir Klaipėdos kraštas, nors irgi jau pat ten kaitaliojosi, stumdyti lokaliai, sakykime, kur iš tą kaimą skambi klausys. Bet iš esmės jie Klaipėdos kraštas gyvavo iki nuo 1422 metų iki 1923 metų, gal 40 penktų gal, sakykime, metų ir vadinatė prie Lietuvos prijungta po antro pasaulinio karo, bet iš esmės Klaipėdos krašto riba irgi gyvavo labai ilgai. Šita tiesa buvo tikslesnė, kadangi Lietuvos atšilintas upėmis jos jau čia labai interpretacijai nepasiduoda. Tai Klaipėdos kraštas. Taip, aš norėjau parodyti, kiek Klaipėdos kraštas, kur nėra upės, kaip teoriškai štai matuojant, kiek mylių, kiek nurodyta Melno sveikos sutartinė, faktiškai nurodyta tai mylės, dvi mylės ir trys mylės, kaip tinkamas vienoje vietoje pradžioje turi būti dvi mylės, iki jūros upės, o paskui trys mylės turi būti. Tai štai, jeigu matuotame tas mylės tiksliai, tai sieną turėjo eiti toliau. Nuo tos Klaipėdos krašto sienos, kur 16 amžiaus sustovėjo. Taigi Lietuva čia, tarp kitko, čia yra tokie kaityčiai, dėl kurios buvo didžiulė ginčiai. Buvo didžiulė, sakė, kad čia tikrai mūsų. Ir patys buvo teisus, bet Lietuva buvo tuomet stipresnė. Apie sieną pasistumėjo. Taigi, tęsime Melno taikos nuostatas. Čia šeštas punktas, kuris labiausiai siejasi su Sūduvos problematika, tai yra dėl sienų. Bet tai punktai yra kiti, tai nusakyta, kad Livonijos sienos turėjo senosiomis ribomis, tiesa tai neapibrėžta, todėl ir buvo paskui daug labai aplikti dėl viso to. Taip, aštuntas punktas. Abiejų pusių tinklams leidžiama laisva prekyba, o tinklams neįvedami nauji muitai. Tai, kaip matom, yra ne tik taika, ne tik sienos, bet ir tam tikras sugyvenimo taisyklės, tolesnis taikaus sugyvenimo taisyklės nustatomas. Ordino devintas. Ordino pavaldiniai nusikaltę Lenkijoje ar Lietuvoje turi būti teisiami Rusijoje ar Livonijoje pagal savo teisę. Dešimtas. Abi pusės įsipareigojo grąžinti vieną kitai pabėgusius valstiečius, turinčius įsipareigojimus savo ponams. Sakant, buvo ir priklausomų valstiečių tuo metu. Dar net nebuvo įsigalėjusių tėvų čia, gal kaip mes žinome, klasikinė tokia 16 amžiaus šiaip, bet buvo priklausomų, ypač Rusijoje buvo jų. Lietuvoje gal tas mažiau susigražinti, kodėl savo sėsių buvo nedaug. Taip, vienuotis, abi pusės įsipareigojo leisti sugauti iš vienos šalies į kitą pabėgusius vagis ir kitus nusikaltimus. Kaip ir dabar, tarpovos, veikia, galima būti mūsų klausyti. Tos šalės, kurios priklausyti organizaciją, grįžinti mūsų nusikaltimus, ar mes tinkamai jėžas. Dvyliktas punktas, nė viena šalis negali globoti asmenų, darančių žalą patai pusėje. Tryliktas ordinas turi gražinti visas ankstesnės sutartis ir privilegijas, kurias paneigė ši sutartis. Aš tai įdomus dalykas, namenis Salinos sutarties taip pat turėjo gražinti. Ir visi kita, kas tą pačią Torunės taiką, visas, kurios nebuvo tiek naudingos Lietuvai, šitas turi gražinti. Abi pusės, šitas pusės, paleidžia viena kitos belaisvius. Na ir toliau yra 5.26 punktas, tai yra smulkesni dalykėlė, tai yra leidžiama grįžti pabėgėliams, nebeteikiama globaliai Lietuvoje atsimetusios nuo ordino, nustatomos
naują ginčių sprendimą, naują ginčių sprendimą darbę ir kiti dalykai. Tai va, tokios trumpai aš iš tikrųjų pristačiau, galbūt turite klausimų. Tiesiog būtų geriau išgirsti, kas yra aktualu auditorijai. Reiškia, kam būtų pačios pabaigos, kad jį ten nebūtų, čia daryti yra. Aš čia jau iš interneto taimo, tai jos kaip nėra. Nėra tos raudonos spalvos, ten yra keletas šių, ir tie atkeliu atsigelės iš šių mokyklės. Sakykite, Lietuva turi gerą kopiją Lenino tarybos sutarties. Na, turbūt, kad ne, aš taip neteko man matyti. Bet man šitoje knygoje aš labai gailiuosi, nes čia yra joje neįdėjo autorių pačios Melno taikos sutarties tikslinės, atskiros spaudų nuotraukos buvo galimybė. Turbūt buvo galimybė, gal turinės kokios teisės buvo visų. Turinės teisės, bet jau vadinamos archyvų teisės, leidėjų teisės ir panašiai. Kaip jūs ir pasakėte, po antro pasaulinio karo Klaipėdos kraštas pripažintas Lietuvai, o kaip iš vokiečių pusės iš šitas reikalas, ar jų istorija, kai jie patikė, klausimą, kas jie čia Klaipėdos krašto sieną? Tai aišku, ypač tie vokiečiai, kurie ten yra išvykę, jie buvo laiko pasakyti su vokiškomis, aišku, be jokių tas pirmų gražinių, bet tai jų manimo tai yra vokiškai. Tai mokymas vokiškas tai. Pavyzdžiui, tresmena, ko gero buvo svarbiausia vietovė, ant
komandą valdomės, dabar jį minima Haimčio vaimės metus kaip jodžinių žesim, Mindaugą kaip Dainava, Petkonas Burgėsio kronika kaip sudūrų valdžiams. Žodžiu, tai yra ir praktiškai mes matom iš konkrečių vietovardžių Sūduvos, Jodžuvos, Dainavos vartojimo tradicijos, kad tai tas pats ir tiesiogiai šaltinizavimas tai tas pats. Na, dėl etimologijos, tai kaip čia pasakysiu, aš čia padėčiau gal galimybėms spręsti. Aš tai gal patikslinsiu atsakymą, kad žinau klausimą, šitoje knygoje yra būtent sprendžiamas tas klausimas, kaip dėtymas aritmetinis ženklas. Sūduva lygu ješiš. Šitą knygą būtent aritmetinis ženklas lygybės ženklas. Ką pamatavimas lygybės? Tas vadas atitinka tą. Ir tada mes turim tokį, aišku, paradoksą, kad turim du regionus, kaip buvo kaip vienas Dzūkija, vienas Dainava, o šitas mūsų regionas, kurį mes dabar tai Sūduva, kad istoriškai tai yra tas pats. Galbūt galima daryti hipotezę tokią, bet kodėl lietuviškas pavadinimas Dainava šitą? Kodėl lietuviškas vadina šitą gentį Dainava, o pavyzdžiui, vokiečių Sūduva? Galbūt arčiau Lietuvos paukščių kongelė teritorija pavadinasi Dainava, jo sugendrina ten visiems. Bet tokios teritorijos žmoginėse mes nežinom. Mes žinom, kad tai ta Dainava, kurią dygo, vokiečių Sūduva. Bet žodis Dainava, kaip tai yra Dainava? Ne tik. Matau dokumentai yra ir Lietuvos metraščio legendinė dalyje, sakoma, kad pridėmės Dainavą valdą, žmonės, kurie vadinasi Dainavo jėdvės, ir yra kaimo pavadinimo, nes man 1243 metais Sūduva buvo nuniokta ir dalis buvo iš jų iškraustą į Sūduvių kampą Sembaje. O tada vis pasitraukė į Lietuvą. Štai kas pasitraukė į Lietuvą, tai mes turime Lietuvoje gausybę Dainavos kitokios. Dainavos, Dainavienės pavadinimas Karemo. Baltarusijoje irgi yra dar keletas tų Dainavų ir yra taip pat Jėdvės kaimai. Ir dar Kazimieras Būga atkreipė dėmesį į tokį Dainavos kaimą Zietuvos apylinės, kad tas Lietuvių buvo, kad jį Baltarusijoje vadina Jėdvės. Vadinasi, tai, kas rusiškai, baltarusiškai, rusieniškai, sakykime, baltarusiškai vadinama Jėdvės, lietuviškai vadinama Dainava. Tai yra visiškai sunimiškumas, paliūdimas ir vietovardžių, ir Lietuvos metraštį Mindaugo akte. Taip, kad turim galima sakyti tris netgi labai skirtingus šaltinius, bet du yra patys. Aš tai sakyčiau, kad Sūduva tai yra būtent savivardis, nes jodnengiais visą tai vadino slavą, rusėnai ir lenkai, nežinia, kodėl čia atsvars klausimas, gal irgi pakšlovi, pakraštinė teritorija tokia buvo, gal dar vis nors. Tai, Dainaviais vadinam lietuvių, o štai, kodėl vokiečiai vadina Sūduvis, jie neturi, vokiečiai sarado čia 20 amžių, jie neturi čia jos vietinės tradicijos vokiškos. Jie paėmė tiesiog iš to, kaip vadina arba prūsai, arba patys jodininkai. Jie iš jų išgirdo. Kodėl jie iš Ptolomėjus paėmė Sūduvis? Kaip? Iš Ptolomėjus. Ne, Ptolomėjus negalėjo paimti, nes... Ne, iš Ptolomėjus vokiečiai paėmė. Ne, vokiečiai negalėjo paimti Ptolomėjus, o kad 13 metais jau tas nelabai buvo žinoma. Tas Ptolomėjus, bet to pasigėjo Sūdinai, to nesudūrė. Aš ir tie kitų jau dar mažesnių penčių. Tai vis tik aš būdinai, kaip įraudinio lenkų mokslininkas priklausiau Sūduvos lenčiai. Tai sakau, tai yra sinonimai. Jeigu jo atveju, kaip sakė, didelis yra
sąjungos pastatytas, turi lygiai toks pats dydis, nes yra tas pats. Tai kad galėjo būti lokalinės būtos, kurios vadinasi atitinkamai regioniniais dainavimais būdais, tai yra hipotezės. Tai ne tiesiog iš empirijos nekalbė, tiesiog tai plaukė iš noro paaiškinti, kodėl yra tik trys pavadinimai. Bet ne iš šaltiniuose, tai yra 13 amžiaus šaltiniuose, tai yra sinonimiškai vartotojiškai. Visa teritorija, čia pats jau svarbiausias iš visų pusių paminėta visais tais pavadinimais sudūrams ir jotvingiams dainavimas visiems priskiršo. Na ir sakau, tiesiogiai pasako, tai yra tas pats. Kad būtų kažkokia viena svarbiaus, ten jokio ar suduba, ar dainama minima, šito nėra. Nuostata, kad Lietuva turi susigražinti savo istoriją su durių vardu. Istorija, dėl to buvo metas, tai čia, kaip tu dabar aiškiai iš mūsų dialogo, galima maišyti ir taip toliau. Bet pati kilmė, tai tų genčių susidarymų, pamatas vis tai kažkur tai giliau prie Sūduvos, prie Sūdujų. Tai be abejo, tą pavadinimą reikia vienaip ar kitaip įprasminti, tai yra vienas seniausių paliudytojų nuo Ptolemajaus antro amžiaus, apie 150 metus, sakykime taip. Ten tiksliau dar nėra žinoma, bet galima ruošti po švietimų. Taip, 50 metais bus 1900 metų. Jeigu kas mūsų išgyvensim, tai galėsim švęsti. Tai štai šitą, taip, dar reikėtų vienai pakalbėti išsaugoti. Ir yra išsaugota, nes faktiškai, ką mes dabar minėm, kokius metus, kokiam regione, visa tai nėra nauja, tai yra žinomai dalykai. 20 amžiaus tas Sūduvos pavadinimas yra vienai pakalbėti populiarinimas, yra Dabraičio Sūduvos valdijos istorija, yra daugybė kitų vartojimo pavyzdžių. Ar būtų dar kokių klausimų? Tai aš dar tai pasinaudosiu Lietuvos mokėjimu. Viena detalė iš tikrųjų yra svarbi ir kalba kalbiniai variantai, kurie, sakysim, liečia nesūdvo, bet liečia Klaipėdą, čia yra kalbama kalbame variante, kad yra kaip ir Memelį automobilis, kurie senoliai Klaipėdą vadina. Tai yra sausio 25-osios sąraše, o Melno taikos sutarties ir pirmame ir antrame variante. O čia, sakysim, mano taikos sutarties tame pačiame septintame straipsnyje pagriežima, kad Memelis žemaičių vadinamas Klaipėda. Tai iš tikrųjų tas 600 metų senumo istorijos kūrimas rodo, kad iš tikrųjų buvo kalbama ir apie taiką, ir apie tam tikrą nuolaidą, ir apie verslą, bet tuo pačiu žvelgimą ir į labai tikslę, kaip sakoma, ateitį. Ir manau, kad nebereikavo ir vienam, tai kitam variante įdėta šitas sakinys karstėlis. Viename variante senuliai vadina, kitame variante vadinama, kad tai yra žemaičiai vaikyda vadina. O aš galbūt tikrai pridėsiu papildomai prie to, ką Tomas Nagažinė nepapasakojo. Iš tikrųjų, su šito leidinio autoriumi Šemislavo Nova Kurteko bendrautis iš pradžių buvo kaip ir kokių minčių ketinimų, kad galbūt atvažiuos arba pas jums prokuriniu būdu, bet vėliau patvirtinau, kad jis nepavės dalyvauti.
se ty knižní odčlenčí informace, že je časný. Tai tiesiog keletą detalių. Čia yra dorūnės sutarties kopija, nemelno taikos sutarties kopija, bet čia tiesiog bendram vaizdu, kaip atrodė tuometinės sutartys. Tai raštas ir prie jo prikabinta daug lapelių, ant kurių turėjo būti dedamos sutartys. Atkišo ant spaudai. Ir reikia pabrėžti porą detalių. Aš negirdėjau arba neišgirdau, kad buvo iš tikrųjų dvi sutartys Lietuvos Lenkijos pusės įžanginiai pagrindiniai ir dvi sutartys Orbano pusėje. Visi dokumentus, tai visi taip pat? Taip, visų kaip ir keturi vienetai. Tai kas labai įdomu, kad iš tikrųjų pačių sutartys buvo praktiškai nematomos, neminėtos ilgą laiką, įskyrus tai, kad 1764 metais vėlgi Lietuvos ir Lenkijos didžiosios kunigaikštystės ir Lenkijos istorijos šaltinių leidėjas Vladijus Dominykas Daugelis išleidęs tokią diplomatijos, tokį leidinį diplomatijos kodeksą, jame, kaip sakoma, Lenevičė pagrindinė sutartį, o Lenkijos pusėje buvo nagrinėjama tik tai ta pagrindinė sutartis. Ta įžanginė sutartis, kur buvo pasirašyta išrana, jis buvo praktiškai nenagrinėta ir tik 2004 metais su Lenkijos mokslininkai, poznaniais mokslininkai, šiandien Stovas Pilvakas ir Piotras Pakoras, kaip sakoma, dar kartą ėmėsi šios iniciatyvos ir šiandien kalba, būtent išnagrinėjo dar išimtimo, kaip sakoma, sutarties dokumentų, tai va dar antspaudus, antspaudų kitoje, žmonės, kurie pasirašinėjo. Tai čia gal detalės, gal skaičiai, bet įžanginė sutartį abiejų šalys, įžanginės sutarties parengimui, abiejų šalys skyrė savo atstovus, kurie paruošė sutarties variantą. Tai iš Lietuvos ir Lenkijos pusės buvo paruošta 8 spaudais, bet uždėti tik 6 iš tų 8, o pagrindinė sutartį buvo planuota, kad pasirašys 120 Lietuvos ir Lenkijos. Apoto valdovai, kunigaikščiai, kanadaikščiai, pažiūrėjus kunigaikščiai, bažnyčios struktūros atstovai, miesto atstovai ir, ryšiau sakyti, rajono organizacijos atstovai. Tai, sakysim, dėl sutarties originalų jau buvo kalbėta, tikėsimės, kad Lenkijos pusėje atgaus originalą ir pasipalinsė, bet aš gal paskirtant to, kad norėsiu paklausti tų skaičių, dėl kiekinio. Antroji pusė išiočio koordinas, kaip yra, kaip įdėjau, pasirašęs abiejus dokumentus. Ir dokumentai išteisti tokių rinkinių, kurį 1920 metais Erikas Reisas išleido Vokiečių ordino Rusijoje 15 amžiaus sutartys. Pirma dalis nuo 1937 metų. Ir kas labai įdomu, ten yra įvairios sutartys, yra tarkant savino sutartys ir įvairios kitos sutartys. Tik viena vienintelė sutartį, vokiečių istorikas įvardino, kad tai buvo tikras diktatas iš Lietuvos Lenkijos pusės. Prieš visi tas sutartys mūsų atveju tikrai buvo labai reikšminga. Ir kas labai įdomu, visuose sutarties variantuose, lotynų kalba, visus pribūvojai tik su tuo. Kas labai įdomu, įžanginėje sutartyje šitas šeštas punktas skambėjo kitai, ir ten nebuvo numatyta, kad Lietuva gauna Sūduvą ir Žemaitiją. Įžanginėme tekste to nebuvo. Kitai matomai, kaip sakoma, tikėtina Valdovo atveju, tikėtina Vytauto atveju, kad pagrindinėme sutarties punktą šeštasis punktas jau skamba visiškai kitai, ir jame kalba tą, ką Tomas rodė tą sakinį, kad būtent Lietuvai grįžtant su Duba ir Žemaitija. Tai visas tas, kaip sakau, Memelio Klaipėdos vardą jau paminėjau. Ir šita situacija, tas laikotarpis tarp sutartį, tarp įsiveržimų į kryžiuočių vardą, tarp įžanginiai sutarties pasirašymų ir pagrindiniai sutarties pasirašymų buvo tikrai labai daug laiko. Ir klausimas, kokios ten vyko toliau dalykos, kaip ten viskas toliau vystėsi, nes iš tikrųjų, manau, kad Tomas truputėlį minėjo apie tai, kad
na, prasidėjo paskui darybos, tai kas yra ta Sūduva, tai kur neprasideda, kur nebaigėsi. Kiek tos teritorijos buvo, kiek neduo. Tai gal labai galėtai paaiškinti, kiek tavo manimo, kas tai lėmė, kas tai įtakojo, kodėl, kaip sakome, tas toks didžiulis pasirašančių skaičių, kurs lygtai turėjo lemti valdovas vienos šalies, kitos šalies, bet 120 žmonių įtraukimą. Ne, čia yra, mes turbūt klaidingai įsivaizduojame apie Snigurgus, kad čia viską lėmė valdovas. Iš tikrųjų, jis valdovas buvo, na, ne visos gal visuomenės, bet jau duomenės valios reiškėjas. Jis tam tikra aristokratija, aukštesnis koks demokratija visgi buvo. Kas vėliau išsirpysti ir tą bajoriškį demokratiją, bet čia jūs praktiškai kažkokie tai panašus principai vėliau ir anksčiau. Tai valdovas perėkė vienas, jis net nepriminėjo sprendimų vienas, jis turėjo tartis ir atitinkamai tiems sprendimams, kurie pritartė, bet jau tas elitas politinis. Na ir be abejo liudininkai, taip pat liudininkai jie pagiūrėjantys padaryta, o ne kažkas ten, jie ten surašė slapta nuo visų. Bet svarbiausia, kad visgi šiuo atveju buvo tai, kad pritarė, luomai pritarė šitai sutarčiai. Pastarasis buvo tarybos narys. 20 metų dalyvauja ištisinėme tokiam dialogę tarp kalbos komisijos ir to įteisinimo Sūduvos vardo Lietuvos Seimo dokumentuose ir visuose kituose oficialiuose dokumentuose dėl Sūduvos pačio paties vardo įteisinimo, įtvirtinimo. Tai dabar šiaip viskas istoriškai yra aišku, kad Sūduva žodis niekiais mažodis, tai kažkas, bet permetama yra į kalbos komisiją nuspręsti, ar vis dėlto galima tą Sūduvą, tą kraštą vadinti Sūduvos vardu, ar ne. Kodėl taip yra? Ar čia silpnesnė ta istorikų bendruomenė, kuri nepaėgė pasakyti kalbininkam, kad brangieji faktas toks ir nėra ką grįžtis dėl to žodžio vartojimo. Dabar mes kažkokį etimologinį ieškome atitikmenį ir tada vis tai tam tikras, po 20 metų aš jau dalyvauju tam modernėme ginčia, kuris iki šiandien iš tos naujos sutarties minėjimo tebevyksta ir tebe kalbama. Tai ačiū. Aš sutinku, kad tai nekeiksmetas ir kalbos komisija čia vargu yra kas svarstytų, tai yra taisyklingas žodis, tiek jį galite pasakyti, o kaip jį vartoti, ar kaip krašto, šito krašto, matant krašto ribas, kažkaip tai koreguoti, pavyzdžiui, naudot tas dėl rajoną, kas buvo teisinga istoriškai, bet jau tai Dainava irgi gali turėti savo lazdyjus, nes teisinomybė, o dabar kažkaip pasidagino šitos vienos kažkada teritorijos du pavadinimai gavo kūnus. Žodžiu, tai yra jau sudėtingesnis klausimas, kalbininkai iš savo pusės jie gali pasakyti taip, Sūduva nesudavė, nesudovė, o Sūduva vartotina. Čia kalbininko kompetencija, bet jis jau seniai išspręstas klausimas, ir čia kalbininkams stebėjo, ką svarstyti. Dabar yra dar toks mokslas kaip etnologija. Tai etnologai, kur savo sampratą ir neseniai man teko kalbėti su vienu etnologu, jis yra būtent su valgiai yra tikslesnis žodis, nes jis maždaug netinka tą laikotarpį, kai tie etnografiniai su valgiečių bruožai susiformavo, bet vėlgi aš sakau, tai juk nėra tas regionas vien tik tai etnografų, etnologų reikalas. Tai žmonės nori žinoti, kur jie gyvena, o ne kas yra etnologiškai, kas yra istoriškai, kas yra dar kažkaip taip išskirsti tą regioną sluoksniais ir kiekvienas turės savo pavadinimą. Tai reikia, čia faktiškai yra reikalas tiek ir politinio sprendimo, kiek ir to krašto žmonių apsisprendimo, kiek mes norim vadintis. Galų kalbėti, tai nėra viskai. Dabartinė Sūduva, kuri etnografiškai su valdžia vadinamas,
nėra tas pats, kas su dabar 13 amžiaus žodžiu žymiai didesnė teritorija, bet apima Lazdijus, apima daug teritorijos Lenkijoje. Tai mes turime modifikuoti tą pavadinimą. Bet tai tokios modifikacijos, jos irgi istorijoje yra būdingos. Taip, Makedonija, tiek Makedonijos Respublikos ar Graikijos buvo konfliktų ir ginčių dėl to pavadinimo. Nes iš tikrųjų, ten Aleksandro Makedoniečio laikais, kad ta Makedonija buvo sritis dabartinėje Graikijoje. O ta šiaurinė dalis, kuri dabar vadinasi Respublika, Makedonijos Respublika, nebuvo Makedonija. Bet tarp antikos laikų, tarp Aleksandro Makedoniečio dabar vyko didžiulė raida, viduramžiais su tą savo kalbėtis. Jie apie 10 metų ir panašiai. Lygiai tas pats susiduoja, jie irgi yra gyvas pavadinimas, jie keičiasi. Ir aš kaip būdamas nepaminėjau, bet tokio, ką aš norėjau paminėti, aš prašau, tai yra, kad Melno taikos sutartyje faktiškai sudūvo laisvo teritoriją tik pat Nemuno. Tai yra jūros šakių rajonas, jie priskiria tas. Nes irgi patyrė padaryta tam tikrą transformaciją. Pasikrėtė tas pavadinimas, kadangi žmonės negyvena, tai tik, kad ne visiems neaiškios tos rykos, jos susiformuoja naujai, daugiausia, pagal upės. Taip, ribojamos upių. Dabar mes vėl daug savas realijas ir tas pavadinimas gali dar kartu transformuotis. Tai yra, nebūtinai čia yra rekonstrukcija, tai yra tam iš vidės, tai yra tradicijos tasa, tai yra pavadinimo gyvavimo tasa. Tiesą sakant, net su valdyje, kad taip yra neteisingas pavadinimas, mes neturime suvalgti Lietuvoje, galų galia, net jeigu turėtume Lietuvoje, jie irgi būtų priskirti Dzūkijai ir panašiai. Tai yra, nes mes susidūrėm su tom problemom, mes nepamėra vienareikšmiško, apsakymės, vienu pavadinimu, vienos teritorijos gyvavimo nesikeičiant jokioms lygoms. Ačiū, kad šiandien šitoj konferencijoje dalyvavoje labai daug nusipelnęs Lietuvos istorijai istorikas Tomas Baranauskas, išleidęs eilę knygų, eilę šaltinių pakėlės ir taip toliau. Tai ačiū Jums, kad Jūs ir Jūsų dalyvavimas ir išsakytos mintys diskutį paskatino ir mane taip ekspromptu kažką tai pasakyti. O būtent noriu pasakyti dėl Jotvingių ir Sudurskį etnonimus. Tas, kas įsivyravo politikoje, istorijoje, tai nėra atrinktos tiesos. Jeigu mes kalbam apie žemę, o ne apie etnonimą, apie žemę, ant kurio gimė tas etnonimas, arba iš čia išėjo ant toj žemėje buvo sukurta civilizacinė kultūra, ant kurios pamatų augo sluoksnis ant sluoksnio ir sluoksniavosi tie istorijos klodai. Tai matyt, siekiant savo išlikimo ir savo tęstinumo, mes negalim prarasti žemės vardų. Jeigu mes prarandam tos žemės vardus, tai istorija pradeda suktis tokia, žinot, kaleidoskopas. Ir šie laikai tarp kitko labai primena tą. Taip, kad mes laikykimės būtent šitos neginčijamos tiesos, žemės vardai neprarandami ir neatrandami. Jos reiškia davė kaip civilizacinę kultūrą atatinkamai. Ir jeigu Sudūvio vardą paminėjo istoriją antram amžiuje Ptolomėjus, Sudūvį, tai mes ir laikykime šito žemės vardą. O dabar pradedam šau, vizinį dalys. Tai su palkai, tai dainaviai, tai jotvingai ir taip toliau. Ir gaunasi kaleidoskopas. Ir mūsų žmonės pradeda klaidžiot ir galų galia nežino, ant kokios žemės jie gyvena. Tai man teko to klausimo diskutį gilintis. Aš nesu istorikas, bet esu tas mėgėjas kraštotyrininkas, kai ką įsigilinęs, kai ką suvokęs. Visai neseniai aš pradėjau ieškoti atsakymo, kodėl tas Jotvingių ir Sudūvių vardas tas pats.
taip įkyriai ir gana atkakliai norimas įtvirtinti ir yra įtvirtintas, net skaitoma, kad tai yra tradicija. Bet kada aš pasiėmiau Lenkų istoriko Aleksandro Kaminskio knygą Jotvingiai, išleista 1953 metais, tai sažiningas Aleksandras Kaminskis šitoje knygoje labai aiškiai sako, kad šitas Jotvingių vardas skleidžiamas ant sudubių kultūros sluoksnių atsirado 19 amžiuje. O jeigu taip istoriškai žiūrėti, jo tikrai istorija įsirašė tik kažkur tai apie 9 amžių. Ten žinoma, tai siuntė kažkokį į Bizantiją, Jotvingį ir taip toliau. Anksčiau neužtinkamas, o suduviai reiškia 2 amžius. Nu, tai 500, pusė tūkstančio metų mes prarandam iš savo istorijos, jeigu jau taip sako, tas pats. Toliau anekdotiškai skamba, jeigu tas pats, tai Ptolomėjus tada buvo neteisus, jis nežinojo, ką rašo, jis užrašė suduviai, o čia sako, tas pats turi būti jo atveikiai. Tai vat Aleksandras Kaminskis sako, kad 19 amžiuje įsivyravo istorijoje, Lenkų istorijoje, nuostata, kad reikia skaityti Jotvingiai ir suduviai tas pats. Ir tas reiškia tiesiog privaloma tvarka buvo kreipiama. Privaloma tvarka turi rašyti Jotvingis, o ne suduvis. Tai va tokios tiesos yra ir tas tiesas pats Kaminskis atskleidžia. Tarp kitko Kaminskis atskleidžia ir dėl mūsų Kumelionių, Kiminalos, Plekano, kur čia mūsų vietiniai istorikai, kai kurie taip labai ant žirgos atsisėdė ir joja. Per vieną dieną ten atsitiko tas ir tas. Reikia, kada tos burgiečio prūsų žemės kroniką skaitom, tai suvoktai, kad tai yra ideologinis propagandinis leidinys kryžiuočių dvasiai kelti, o ne reiškia tiesas ieškoti istorijoje. Tai ten jo tokių įsiryštimų kitą dieną čia nukeliavo, trečią dieną dar. Ta pati istorija, tai gimė po 50 metų, jis ją rašė, tai apie kokią kitą dieną gali žinoti kas. Tai va šitas dalykas ir mums Kiminavos vardas yra irgi brangus, todėl kad, pat kaip rodė istorikas Baranauskas, per šitą vietą čia praėjo taryba, pagal Savino sutartį 1398 metais. Tai vat, jeigu mes šitą vardą pas save įvartojimą gražinsim ir taip toliau, tai irgi istoriškai ir pateisimą, ir net reikalinga. Ačiū.